Vakar pradėjome kalbėti apie tai, kad Dievas nori, jog tu būtum sveikas. Ir aš minėjau, kad didžioji dalis krikščionių tiki, kad Dievas viską gali, Dievas gali išgydyti bet kokią ligą, bet jie netiki, kad Dievo valia yra, kad jie būtų sveiki, kad Dievas būtent nori, kad jie būtų sveiki ir kad Dievas Jėzuje Kristoje jau pateikė mums tą išgydymą iš visų ligų. Arba kitas dalykas, žmonės žino, kad Dievas nori, kad jie būtų sveiki ir gali juos išgydyti, bet jie nesupranta, kaip tikėjimu tą išgydymą priimti. Ir kai atsiduria sunkioj tokioj kriziniai sveikatos būklei, jie šaukiasi Dievo, maldauja iš desperacijos, iš nevilties, iš to bejėgiškumo suvokimo ir nesupranta, ką daryti. Ir dėl šitų priežasčių dominuojanti tikinčiųjų dalis sveikatos klausimuose visiškai priklauso nuo gydytojų, nuo medicinos, nuo įvairių natūralių sveikatinimo priemonių, nuo subalansuotos dietos, fizinių pratimų. Tai yra numeris pirmas, kuo jie pasitiki. Ir aišku, dar kartą pakartosiu, aš tikrai nesu nusiteikęs prieš visas šitas natūralias ir žmogiškas sveikatos gerinimo priemonės, jos tikrai turi vietą. Ir aš asmeniškai dėkingas gydytojams, kadangi jeigu ne gydytojai, beveik visi krikščionys šiandien, kaip sakant, gulėtų kapuose. Mirtų be laiko, kadangi retas, kuris moka tikėjimu priimti tai, ką Dievas iš savo malonės jau davė. Bet galiu pasakyti, kad savo gyvenime mes visą laiką atsidursime tokioje vietoje, kur jokios natūralios žmogiškos vatos suvokiamos pagalbos nebepakanka. Ir netgi pandemijos metu, aišku, tai buvo didžiulis ažiotažas, žmonės tikrai valdė baimę. Ir baimė pati yra, kaip sakant, žudikas, didžiausias žudikas. Bet yra ir gali būti dalykų, kur tau negalės padėti gydytojai, net sąžiningi, dori, profesionalūs gydytojai. Aš manau, kad visada bus problemos, kurios mūsų gyvenime išsispręs tik tikėjimu, tik tikėjimu. Ir mano nuomonė, atvirai jums sakau, mums laikas pradėti mokytis gyventi tikėjimu. Mes nebeturime kada žaisti, suprantate, nebeturime kada ten slėptis kažkam už nugaros, tempti laiko, mes jo paprasčiausiai nebeturime. Ir va šią savaitę, tuo metu, kai aš įrašinėjau šitą laidą, pas mus Kolorado valstija oficialiai pripažino, kad 75% iš tų žmonių, kurių mirtis buvo diagnozuotos kaip mirtis nuo COVID-o, nuo koronaviruso, turėjo bent jau kažkur ten maždaug 3-4 susirgimus, nuo kurių taip pat sėkmingai galėjo mirti. Taigi tai reiškia, kad iš tikrųjų tik tai 25% ketvirtis mirė, jeigu iki galo viskas čia yra tikslu, nuo koronaviruso. Vadinasi, tai, ką prieš 2 metus sakė, kad yra 100%, pasirodo, lieka tik ketvirtis geriausių atvejų. Ir galiu pasakyti, kad aš asmeniškai pažįstu 2 žmonės, kuriuos pažįstu asmeniškai ir jie būtent šitos pandemijos metu. Jiem buvo darbo reikalais privaloma pasidaryti testą. Jie nuėjo į įstaigą, kurioje tas testas daromas, žodžiu, užsirašė, laukė eilėje ir laukė daugiau negu 2 valandas. Ir, ta prasme, negalėjo sau leisti ilgiau laukti, užsiregistravo ir išėjo, nepadarė testo. Ir sekančią dieną tiek vienas, tiek kitas gauna pranešimą iš tos įstaigos, kad jie abudu, žodžiu, jiems padarytas testas ir kad tai yra pozityvus, kad, žodžiu, abu jie serga COVID-u. O jie net testo nepasidarė. Lygiai taip pat dabar aiškėja, kas anksčiau buvo daroma pandemijos metu, kad žmonės, kurie žuvo automobilio avarijų metu, jie buvo pažymėta, kad tai mirtis nuo COVID-o. Taigi, kodėl dabar tos faktus sakau? Todėl, kad suprastume, kokiame pasaulyje gyvename, kiek yra baimės, kiek yra melo, kiek yra eskaluojami dalykai. Ir dar kartą pasakysiu, žmonės mums reikia išmokti gyventi tikėjimu. Tiesiog reikia išmokti gyventi tikėjimu ir išgyti tikėjimu taip pat. Šiandien norėčiau pasiūlyti jums galimybę pasiklausyti Julianos Hartman liudijimą. Jie su vyru gyvena Hollywood'e, jis yra garsus animatorius, jinai ilgą laiką buvo fitness trenerė ir jinai susirgo.
Ir jinai susirgo, ilgus metus gydėsi, jinai pasakojo, kad išleisdavo savo gydymui daugiau negu 300 tūkstančių dolerių, ta prasme, tai buvo labai brangu, ir jos sveikata negerėjo, bet tik blogėjo. Ir aišku, kaip pas žmogų tokia sveikata, tai labai smarkiai atsiliepia santykiams tarp vyro ir žmonos, santykiams tarp mamos ir vaikų, tai paveikė visą šeimą. Ir kai ji tikėjimų Dievo žodį išgyjo, jos gyvenimas apsivertė aukštyn kojom ir šiandien juodu su vyru veda tokias laidas, išgydymų kelionės, turi savo internetinę svetainę, kur kviečia žmonės, kurie irgi išgyjo tikėjimų, jie dalėsi savo liūdėjimais, padeda žmonėms, meldžiasi už juos. Ta prasme, vyksta gera veikla. Viešpatė šloviai. Ir jeigu aš neklystu, jų veikla taip išsiplėtė, kad jie kiekvieną dieną išleidžia po naują laidą. Yra susitikimas su žmogum, kuris vat, būtent tikėjimu išgyjo. Ir aš noriu tikėti, kad šita istorija bus tavo asmeniškai padrasinimas. Nes tai, ką Dievas padarė dėl Džiulianos Hartman, kaip pasikeitė jos gyvenimas, lygiai tą patį, tu gali turėti. Bet tiesiog noriu perspėti, kad tai buvo procesas. Matote, Dievas neatsako į mūsų skausmą ar į mūsų poreikį, kaip mes dažnai galvojame. Jeigu man labai skauda, jeigu man labai reikia, jeigu aš labai noriu, tai va, tai yra, kaip sakant, pirmumo teisė ir štai Dievas man suteiks tai, ko man reikia. Ne. Dievas jau suteikė viską, ko tau reikia, bet dabar viskas priklauso nuo to, ar tu gebi tikėjimu tai priimti. Ir viskas. O ne nuo to, kaip smarkiai tau reikia, kaip smarkiai tu nori, ar kokioje desperatiškoje padėti tu esi. Nes Dievas atsakė anksčiau, negu tu prašei. Apie tai irgi pakalbėsime vėliau. Taigi, kiekviename atsakyme, kurį tu nori, nepriklausomai nuo to, kaip smarkiai tau reikia priimti iš Dievo, privalomas tavo tikėjimas. Tu priimi tikėjimu. O tikėjimas, kaip jau vakar kalbėjome, gimsta iš to, ką tu sužinai. Iš žodžio, kurį tu sužinai ir kurį tu priimi. Ir mūsų šiandienos herojė Džiulijana pradėjo klausytis žodžio apie išgydymą, pradėjo klausytis būtent tų pačių išgydymo istorijų, dėjo tai į širdį ir jo širdis pradėjo tikėti, tai reiškia, jinai pasidarė gabi priimti tai, ką Kristus dėl jos ant kryžiaus padarė. Ir aš jums sakau, 1000% įsitikinęs, kad Dievas, kaip raštas sako, tikrai neatsižvelgia į asmenį. Tikrai neatsižvelgia į asmenį. Ir jeigu Džiulijana tikėjimu sugebėjo tai priimti, lygiai taip pat sugebės ir tu. Taigi pasiklausykime Džiulijanos liudijimo ir po to kartu padarysime išvadas, gerai? Kalba Džiulijana. Visą gyvenimą, kiek save prisimenu, buvo dalykų, kurių labai bijojau. Aš turėjau baimės, kurios nuolat mane kankino. Mano tėvas buvo priklausomas nuo alkoholio žmogus, kuris turėjo ir kitų priklausomybių, ir mes su baime laukdavome jo grįžtant namo, ypač kai jis užgerdavo, nes niekada nežinojai, ko gali tikėtis, kuo tai baigsis. Gerai, atsimenu kartą, mama paruošė vakarienę, mes laukėme tėvo, ir jis grįžo namo, pradėjo valgyti, jam nepatiko valgis. Jis paėmė lėkštę, vožė ant žemės, išsitraukė iš virtuvės stalčiaus peilį ir prispaudė mamą prie sienos, norėdamas perpjauti jai gerklę. Ir aš atsimenu, mes susesėm, sakėm, tėti, tėti, paleisk mamą, pasigilėk jos. Po to praėjo metai, aš tapau fitness trenerė, dirbau Holivude, susipažinau savo būsimų vyrų, ištikėjau, bet ir tas išoriškai geras gyvenimas, kuris iš tikrųjų buvo geras, mes visko turėjom pakankamai. Nesugebėjo pašalinti mano sieloje įsišaknijusios baimės. Aš pastoviai buvau tokia neurotiška, aš pastoviai kažko bijojau. Pas mane pastoviai buvo blogos nuojautos. Ir po kurio laiko tai virto fibromialgija. Ir gydytojai šitą negalavimą apibūdina kaip neišgydoma chronišką negalę, kurios charakteristika yra vaikščiantis po kūną raumenų skausmai.
Ir be abejo, šitą susirgimą lydėjo didelis nuovargis. Aš visada buvau pavargusi, nu man trūkdavo jėgų. Ir labai norėjau miego. Ir be abejo, visą laiką buvau nekokios nuotaikos. Nes man, aš pastoviai blogai jaučiausi. Ir žinote, mane taip vargino tie skausmai. Staiga pradeda tau skaudėti nugarą. Pavyzdžiui, suima nugarą, po to kojas. Po to pečius ir tu nežinai, kur tave užpuls skausmas. Ir tai tęsiasi nuo ryto iki vakaro. Ir taip atrodė, kad metų metais aš neišgyju, žinote, iš gripo. Kai būna, tu susirgi stipriai gripu ir tau suka kaulus, tave laužo, tau skauda galvą. Tai man tai buvo pastoviai. Ir gydytojai man dar diagnozavo ir vilkligę šalia fibromialgijos. Ir man tada gydytojai paaiškino, kad dažniausiai taip yra manoma, kad tokio tipo susirgimai pasireiškia, jeigu žmogus daugybę metų vat kažkaip yra tokio emociniai priespaudoje. Jis pats savęs ten nekenčia, pats save baudžia. Ir galiu pasakyti, aš sąmoningai pasirinkau va tokią sporto trenerės specialybę, kadangi kai aš sportuodavau, aš kažkaip apsiramindavau. Aš nieko negalvodavau, man kol sportuoju, vat man pasidarydavo viduj geriau. Ir todėl aš buvau sporto trenerė. Sąmoningai pasirinkau šitą specialybę. Taigi mano gyvenimo būdas toks buvo, kad aš 5-6 dienas per savaitę, 5-6 valandas darydavau treniruotės, pati treniruodavausi, nes, kaip sakiau, aš tokiu būdu pabėgdavau nuo tos savo emocinės suknistos būsenos. Bet vieną kartą aš pradėjau jausti, kad mano kūnas manęs nebeklauso. Tiesiog aš buvau kaip pakirsta. Ir va tada man konstatavo šitą susirgimą. Ir aišku, aš tada išgyvenau tokią neviltį, aš taip blogai jaučiausi. Žinot, išeina ryte vyras į darbą, jis mane palieka lovoj verkiančią, grįžta, o aš tokia pat irgi guliu lovoj ir verkiu. Nes man yra blogai. Bet žinot, dar pas mus augo dukrytės ir aš nenorėjau vaikams užkrauti tos savo būsnos, taigi stengiausi vaidinti, kad viskas yra gerai, šipsodavausi, nedemonstruodavau to savo skausmo. Taigi pradėjau ieškoti pagalbos, lakščiau po gydytojus, kaip sakant, kiekviena mano diena buvo išrašyta susitikimas su tuo gydytoju, su tuo gydytoju. Daugiau negu 300 tūkstančių dolerių išleidome alternatyviai medicinai. Ir tai tęsiasi 3 metus. Taigi galiu pasakyti, per tos 3 metus aš tikriausiai žinojau kiekvieną gydytoją, kiekvieną privatų gydytojo kabinetą, viską išlandžiau, visus pažinojau, o sveikata nesitaisė. Ir tada neviltyje aš jau pradėjau šauktis Dievo. Sakau, Dieve, kas yra? Kodėl man nieks nepadeda? Kur yra ta išeitis? Negi nėra išeities. Kodėl tu man nepadedi? Padėtis vis blogėjo ir aš vieną kartą pasakiau vyrui, klausyk, palik mane. Matai, ką aš pavirtau. Tau neišeis su manim gyventi. Ir vyras man po to pasakė, jeigu aš nebūčiau tikėjęs Dievu, jeigu aš nebūčiau turėjęs Kristaus, aš greičiausiai būčiau tave palikęs, nes mūsų gyvenimas virto pragaru. Bet kai aš tave vedžiau, aš pažadėjau, kad aš būsiu su tavim ir sveikato, ir lygoji, ir laimė, ir nelaimė. Nu vat, atėjo nelaimė. Negaliu tavęs palikti. Pažadėjau Dievo akivaizdoje. Taigi, eisime ir toliau per gyvenimą kartu. Darysim, ką reikia. Kartu ieškosim išeities. Taigi, aš pasilikusi namie viena, kai vaikai mokykloje vyras darbe. Tvarkydavausi namuose ir, žinote, visą dieną būdavo jungtas televizorius. Visą dieną buvo jungtas televizorius ir aš aišku paleisdavau krikščioniškus kanalus, kadangi mes su vyru buvom tikinti žmonės. Ir atsitiko taip, kad aš plaudama indus pakėliau galvą ir žiūriu, kalba toks vyrukas, Andrew, ir jis pasakoja, sako, taigi atėjo pas mus Parkinsono liga sergantis žmogus ir jam drebėjo rankos. Ta žmogus paprašė, kad aš jį melšiausi. Aš sakau, už tave nesimelsiu, taigi tu esi krikščionis, tu turi valdžią. Įsakyk savo rankai nustoti drebėti. Ir tas vyras sako, gerai. Jėzaus Kristaus vardu nustok drebėti ir ranka nustojo drebėti. Ir aš galvoju, nu čia dabar kas? Nesupratau. Ir tada pradėjau įdėmiau klausytis to paties kalbėtojo. Taigi aš susiradau pavardę, pradėjau žiūrėti, ką daugiau gali pasiūlyti man šitas žmogus. Ir pradėjau jo klausyti. Ir žinote, mano siela po truputėlį aprimo. Pas juos tinklalapyje aš radau daug išgydymų liudijimų ir jie buvo stebuklingi. Ir jie mane labai lietė.
Žinote, pavyzdžiui, Nikio Ošinski liudijimą klausiau gal daugiau negu 50 kartų. Negalėdavau atsiklausyti. Nes jinai pasakojo apie savo tas alergijas, kaip jinai buvo jautri viskam, bet kokiam losjonui, indų plovimo priemonėms, šampūnams, viskam. Aš buvau tokia pat. Mane viskas erzino, aš negalėjau nieko pakęsti, mane viskas dirgino. Man nuo visko skaudėjo. Ji pasakojo, kaip jai darydavosi bloga nuo kvapų. Ir man darydavosi bloga nuo kvapų. Užuodžiu bet kokį kvapą, negaliu būti. Mane tiesiog pakerta vietoj. Aš klausiausi jos, o girdėjau save. Ir kai jos liudijimo gale aš matydavau, kaip šita jau sveika mergina sėdė savo miegamajame, kuris buvo išdažytas tokia ryškia, raudona, gražaus lūpdažio spalva, man šita liudijimo dalis būdavo pati mylimiausia. Aš visą laiką iš naujo praklausau liudijimą ir pasižiūriu tą pabaigą. Ja, tokiam ryškiam raudonam kambarį. Ir taigi, praklausiusi seriją Andrew Womack mokymo Dievas nori, kad tu būtum sveikas ir tu jau tai turi, aš pradėjau suprasti mintį, kuri anksčiau man buvo svetima. Pasirodo, Dievas viską jau davė. Jo prašyti nereikia, nes jis jau davė. Mano reikalas yra tikėjimu priimti tai, ką Dievas man dovanojo. Vadinasi, aš neišgyju ne todėl, kad Dievas nenori dėl kažkokių priežasčių manęs išgydyti, ne todėl, kad yra kažkokios tos neįveikiamos kliūtis, bet todėl, kad aš dėl kažkokių tai priežasčių negebu to priimti. Priežastis yra manyje. Mane tvarkyti reikia, ne Dievą. Ir kai aš sužinojau, jog tikėjimas gimsta iš klausimo, o klausimas yra iš Kristaus žodžio, aš savo pasakiau taškas. Viskas, aš daugiau nesitrauksiu. Aš kojos neiškelsiu iš savo namų, kol aš neišmoksiu tikėti taip, kad priimčiau išgydymą. Ir viskas, aš atšaukiau visus susitikimus, visus ten vizitus, pas gydytojus netgi. Aš sėdėjau namuose ir aš klausiausi žodžio. Išleisdavau vaikus į mokyklą, vyras išeina į darbą, susitvarkau kambarius. Ir nuo 8 iki 2:30 sėdžiu ir konspektuoju, skaitau raštą, klausausi pamokslo, dirbu su savim. Ir tai tęsiasi 2 savaitės, diena iš dienos, nuo ryto iki vakaro buvo mano tokia dienotvarkė. Ir žinokit, jeigu mano šunys galėtų kalbėti, jie jums papasakotų, kaip aš vaikščiau po visus kambarius, kalbėdama garsiai savo rašto vietas. Tiesiog dabar išsakau tau, skausmę mano nugaroj, pasitraukiu lauk iš mano kūno. Sąstingis kojose, pasitraukiu lauk iš mano kūno. Migla mano protė, pasitraukiu lauk iš mano kūno. Alergija, pasitraukiu lauk iš mano kūno. Viskas, vaikštau ir kalbu. Tiesiog dabar aš sakau savo smegenims, jūs esate tobuli smegenys, Dievas jūs sukūrė tobulai, jums nieko netrūksta. Ir nesvarbu, ką kas kada nors sakė apie mane. Tiesiog dabar aš išsižadu šitų visų žodžių. Aš turiu Kristaus protą, aš turiu šventąją dvasę. Viskas su manim bus gerai. Ėjau ir kalbėjau. Ir po to, kai vyras man pasakojo, sako, žinai, mudu taip ilgai jau gyvename, va taip ilgai tu sirgai. Ir visą laiką reikėjo apie tave vaikščioti ant pirštų galų. Kad aš net nebesitikėjau, kad kažkas gali pasikeisti ir aš net nemačiau tų pasikeitimų. Tik kažkada aš pagalvojau, jinai rytais nebeverkė. Jinai pradėjo šipsotis. Jinai nesiskundžia, kad jis skauda nugarą. Tai pradėjo vykti po truputėlį. Pasikeitimai į gerą pusę. Sveikata. Ir vyras sako, mane labiausiai nustebino, kad žmona vėl juokiasi. Aš jau buvau užmiršęs, kaip jinai juokiasi. Taigi ir šiandien aš galiu pasakyti, kad mano išgydymas buvo ne toks išgydymas, kuris įvyksta iš karto. Jis buvo progresuojantis. Bet dabar kodėl jis buvo progresuojantis? Ne todėl, kad Dievas negalėjo manęs išgydyti. Bet todėl, kad aš nebuvau gabi jo priimti iš karto viso. Mane reikėjo padaryti gabę, mano vidų, mano sielą, priimti išgydymui. Ir Dievo žodis būtent tai su manim ir darė. Ir savaime suprantama, kad vaikas turės tokį tėvą ir tokius santykius su tėvu, kaip turėjau aš, kaip jisai gali pasitikėti dangiškų tėvų.
Reikėjo laiko, kad pasikeistų mano paveikslas apie tai, koks yra mano dangiškas tėvas, kad jis nėra toks kaip mano žemiškas tėvas. Mano žemiškas tėvas buvo paskutinis žmogus šitoj žemėje, kuriuo aš galėjau pasitikėti. Ir man buvo sunku pasitikėti dangiškojų tėvų. Ir žinote, aš šiandien galvoju, kad mano tas fizinis išgydymas iš tikrųjų įvyko po to, arba įvyko pagal tai, kiek vyko mano vidinis išgydymas. Ir aišku, kai aš jau visai pasveikau, kaip sakant, grįžo tikra mama, tikra graži linksma žmona, moteris pilna gyvybės ir aš pasidariau kitokią, aš buvau geresnė negu iki susirgimo, nes aš buvau rami, aš nebebėgau nuo savo baimių, nuo skausmų, jų neliko nei baimių, nei skausmo. Tai labai padarė didelį įtaką visai mano šeimai. Ir šiandien mes visi kartu kiekvieną dieną skiriame laiką ir nagrinėjame rašto vietas, kartu studijuojame žodį su vyru ir su savo mergaitėm ir su mano mama. Nes mes matome, ką tas žodis padarė mano gyvenime. Jis mane išgydė, iš tikrųjų išgydė ir prikėlė mane. Ir galiu pasakyti, vienas iš mūsų mylimiausių mokytojų, aišku, yra Andrew Womack, Barry Bennett. Ir netgi darydama mankšto, aš grįžau prie savo fizinės veiklos, aš įsijungiu pamokslus ir aš jų klausausi, kol mankštinuosi. Ir šiandien, gyvendama jau pakeista tą gyvenimą, aš jaučiu tokį ypatingą Dievo pašaukimą patarnauti moterims, kad jos galėtų išsiskleisti kaip žmonės, atrasti save, nesigėdyti savęs. Nes pasaulis diktuoja moteriams tokią, kaip sakant, gyvenimo dienotvarkę, kai tu brangioji pasensti, dar nedaug dėvė mano pauzė, viskas, tu esi niekam nebereikalinga. Tu neturi jokių vilčių, tu neturi teisės tikėtis gero darbo, tu nebegali būti graži, laiminga, geidžiama ir taip toliau, žodžiu, nuvytai kaip gėlė. Aš nesutinku su tuo, nes Dievo žodis sako kitaip. Jeigu mes suvokiame save dvasiniu žmogumi naujų kūrinių Jėzuje Kristoje, mes nebesame pavaldžios šitai vat primestai tokiai pasaulio kultūrai, kuri mums formuoja tam tikrą moters įvaizdį. Mes galime gyventi sėkmingos, stiprios, gražios, gyventi dar netgi geriau negu jaunystėje. Ir aš apie tai kalbu moteriams. Matote, tiek pinigų išleidau gydytojams, o mane išgydė tai, ko aš klausiausi nemokamai internete. Taigi aš tikiuosi, kad jūs išgirdote tai, ką jums kalbėjo Džiulijana. Mane pat įkvėpė jos liudijimas. Ir žinote, šiandien, kai jie su vyru tarnauja va, tose išgydymų kelionėse, jie mato tūkstančių žmonių išgyjant. Ir gyvenimai keičiasi, gyvenimai keičiasi. Tiek daug žmonių galvoja, kad Dievas mus taip pamilo, jog atleido mūsų nuodėmes, išgelbėjo mus iš pražūties, suteikė mums galimybę gyventi danguje kartu su juo, kai pasibaigs gyvenimas šitoj žemėj. Bet išgydymas yra kažkoks atskiras dalykas. Ir žmonės negalvoja, kad Dievas mus pakankamai myli, kad pašalintų mūsų ligas, suprantate. Jis nenori, kad vaikai sirgtų. Tai yra skaudu matyti vaiką sergant. Dievui yra skaudu matyti jo vaikus sergant. Ir aš jums sakau, mes turime orientuotis į Jėzaus Kristaus tarnavimą šitai žemėje. Jis išgydė visus, kurie teikėsi priimti jo išgydymą. Buvo žmonių, kurių jis neišgydė. Bet kaip raštas sako, Jėzus stebėjosi jų netikėjimu. Taip. Bet kiekvieną, kuris priėmė, kuris pasitikėjo Jėzumi, jis kiekvieną išgydė. Taigi Jėzus neišgydė visų žmonių, bet jis išgydė visus tuos, kurie priėmė jį, kurie leido jam juos išgydyti. Ir lygiai taip pat tas pats Jėzus, kuris nesikeičia per amžius, nori, kad ir tu šiandien būtum sveikas. Kartą, tai jau buvo seniai, prieš daug metų, mane pakvietė pas tokį vyrą, kurį aš pažinojau, ir jis praktiškai mirės jau merdėjo. Jis buvo toks silpnas, kad rankos nebegalėdavo pakelti. Pakelia ranką ir ta ranka nukrenta. Ir aš priejau, prie jo atsisėdau ir tada jam irgi pasakoju, kad Dievas nori išgydyti, kad Dievo valia, kad jis būtų sveikas. Ir jis man sako, žinai, aš netikiu tais dalykais. Aš suprantu, kad Dievas atpirko mano nuodėmes, aš jam labai dėkingas už tai, vat kai mirsiu, eisiu dangų,
Bet išgydymas, tai prie ko čia dabar Dievas ir išgydymas? Ir jūs patys suprantate, kad su tokia nuostata tu negali priimti išgydymą. Tu jo netiki. Kaip tu priimsi tai, ko netiki? Tikėjimas priima. Ir šalia kambaryje buvo jo žmona, mylima žmona. Ir tada aš pagalvojau ir paklausiau, negi tu galvoji, kad tavo žmona, kuri tiek metų gyvena su tavimi, yra ištikima ir myli tave. Jeigu jinai tik galėtų kažką padaryti, kad tu išgytum, jį vat sėdėtų taip šalia tavo lovos ir ramiai žiūrėtų, kaip tu vat gesti, kaip tu miršti ir nieko nepadarytų. Ir jis tada sureagavo taip labai agresyviai, sak, nu ką čia šneki dabar, mano žmona labai mane myli, ji viską padarytų, kad aš pasikelčiau iš tos lygos lovos. Jeigu galėtų, jinai vietoj mane sirgtų, kad tik aš būčiau sveikas. Ir aš jam sakau, tai dabar pasiklausyk pat savęs. Tu man sakai, kad Dievas myli tave mažiau, negu tave myli tavo žmona, ar taip? Tai va čia ir pasibaigė mūsų to žmogiškos filosofijos, visi teologiniai ginčiai. Dievas yra meilė. Dievas taip pamilo pasaulį, kad atidavė viengimį sūnų, kad tas pasaulis nepražūtų. Dievas myli tave pakankamai, kad padarytų viską, kad tu išgytum. Ką jis ir padarė. Jis nori, kad tu būtum sveikas. Ir kai žmonės netiki, kad Dievas juos myli ir kad Dievas jiems yra geras, tai irgi yra viena iš kliūčių, dėl kurios jie negali priimti išgydymą. Nes jie, pavyzdžiui, netiki, kad jie rūpi Dievui. Nėra taip, kad Dievui trūksta noro ar jėgos ar galimybių tave išgydyti. Dievui nieko nėra neįmanoma. Ir aš to sako, kad ir tikinčiam nėra neįmanomų dalykų. Tau tiesiog reikia išsiaiškinti, kaip veikia tie tikėjimo dėsniai, tikėjimo principai ir jais vadovaujantis priimti tai, kad Dievas tau jau yra paruošęs sveikatos, sėkmės, gyvenimo tą siuntinį. Mato 11.12 ir kalba, kad sako, nuo Jono krikštytojo laikų Dievo karalystę norima pagrobti jėga. Ir aš šitoje rašto vietoje matau nusistatymą, kuris turėtų būti tavo viduje. Ir tai yra kitoks nusistatymas. Va, pasimeldžiau, bus gerai, nebus, irgi gerai pragyvensi. Ne. Supranti, tai, kas tau priklauso Dievo karalystei, reikalinga tavo jėga, kad tu tai paimtum. Ne iš Dievo tai reikia išplėšti, bet tu negali susitaikyti, neturėdamas to, kas tau priklauso. Štai kokią prasme tą jėgą reikia naudoti. Tu negali susitaikyti. Išgydymas yra būtent ta sfera, kur labai dažnai reikia naudoti tikinčiojo valdžią ir autoritetą. Ir va čia yra kaip naudojama jėga, kaip įveikiamas pasipriešinimas. Aišku, kad ne Dievas mums priešinasi. Ir dažniausiai reikia kovoti su savo paties netikėjimu, tom tvirtovėm, proto, kurios yra tavo viduj. Ir tu negali su to sutaikyti, va čia reikalinga jėga. Tai reiškia, kad tu turi turėti kario nuostatą, supranti. Aš užimsiu savo žemę ir taškas. Ir mano tikslas ir yra padėti suformuoti tave va šitą nuostatą, kario nuostatą, kovotojo nuostatą. Nuostata žmogaus, kuris nesusitaiko, kai jis yra apiplėšinėjimas, kai iš jo yra atimama, kai iš jo yra pavagiama tai, kas jam priklauso. Aš tau sakau, jeigu tu išmoksi bendradarbiauti su Dievu ir neatlyši, tu absoliučiai gali išgyti iš kiekvienos ligos. Nėra tokio susirgymo, iš kurio tu negalėtum išgyti tikėjimu. Pakalbėsime apie tai kitą kartą. Būkite palaiminti.